anksčiau būna, kad nepadaro, kad turėtų visada maitinti. Kad vaikai jau paminėtų žemę. Čia tu graži. Žemė tai aukšti kalnai. Aukšti kalnai. Kad mažiau jų kirstų. Kaip padaryti žemę, kad jos mažiau kirstų? Žemė mes tavo vaikai atsiprašom per jos, kad elgėmės ne visada gerai. Purtaisi jau, stipriai purtaisi. Stipriai lydi žemę ir užkloji. Atleisk mums, atleisk ir padėk, nes tavo vaikai,